Labas, šiandien norėčiau pakalbėti apie pirmąjį lietuvį atvykstantį į Japoniją. Pirmiausia, aš patikrinau internete, kas pirmą kartą atvyko į Japoniją kaip lietuvis. Ir aš tada sužinojau, kad Josifas Goškevičius yra pirmasis lietuvis, kuris atvyko į Japoniją. Iš čia buvo, atvyko 1852 metais. Apie tai parašyta Lietuvos Respublikos ambasados Japonijoje oficialiame puslapyje. Kituose puslapiuose irgi taip parašyta. Bet dabar aš abejoju, ar tikrai galėčiau pasakyti, kad jis yra lietuvis. Kad aiškėtų kodėl, tada pakalbėsiu apie jo gyvenimą. Josifas Goškevičius 1814 metais gimė Rečicos apskrityje, o Rečica yra miestas dabartinėje Baltarusijoje ir tai yra Baltarusijos pietuose. Todėl labai toli nuo dabartinės Lietuvos, tada šis miestas buvo Rusijos imperijoje. O jo tėvas yra cerkvės šventikas, motina yra Glikerija Jakovlevna Goškevičius. Iš to fakto jau nemanau, kad yra lietuvis, tiesą sakant, ir bent etnografiškai nėra, bet sakoma, kad buvo kilęs iš garsios Lietuvos didžiosios kunigaikštystės giminės. Todėl galbūt sakoma, kad Josifas Goškevičius yra pirmasis lietuvis atvykstanti į Japoniją. 1835 metais Josifas baigė mokslus Minsko dvasinėje seminarijoje su pagyrimu ir buvo priimtas į Sankt Peterburgo dvasinę akademiją, kurią baigė 1939 metais. Tais pačiais metais dalyvavo Rusijos dvasinėje misijoje ir gyveno Kinijoje iki 1848 metų. Leisdamas laiką Kinijoje, daug laiko ten skyrė kaip gamtininkas. 1852 metais, kai įstojo į Azijos departamentą ir tada buvo paskirtas į diplomatinę misiją, susirengusią į Japoniją kaip kinų ir japonų kalbų vertėjas. Ir tada, 1852 metų, kaip lietuvis, pirmąkart Josifas Goškevičius atvyko į Japoniją. Tada tarp Rusijos ir Japonijos buvo pasirašyta sutartis. Kol buvo Japonijoje, susipažino su vienu japonu vadinamu Tachibana no Kosei, Josifas išmoko japonų kalbą iš to japono. Kol grįžo į Rusiją su Tachibanu, jie buvo paimti Anglijos karo laivu. Tada tarp Anglija ir Rusija buvo Krymo karas ir Anglijos karo laivai buvo irgi Ramiajame vandenyne. Kol šie du žmonės buvo laive 9 mėnesius, Josifas ir šis japonas sudaro kartu japonų rusų kalbų žodyną. Dėl jo japonų kalbos žinojimo jis buvo paskirtas pirmuoju Rusijos imperijos konsulu Japonijoje. Jo pareigas pradėjo eiti 1858 metų lapkričio 5 dieną Hakodatėje. Miestas Hakodatė yra Japonijos šiaurėje Hokaido saloje. Būdamas konsulu Japonijoje, siųsdavo informacijas apie Japoniją ir Rusijos užsienio reikalų ministeriją. Irgi siekė valdyti Sachalino salą, esančią šalia Hokaido salos, o dabar Rusijos teritorijoje. Iki antrosios pasaulinės karo Sachalino pietus buvo Japonijos teritorijoje, bet dabar jo nėra. 1865 metais baigęs konsulo tarnybą ir grįžo į Rusiją. Ten dirbo užsienio reikalų ministerijos Azijos departamente. Vėliau persikėlė gyventi Vilniaus guberniją. Ten parašė knygą apie japonų kalbos šaknis.
1875 metų Josifas Kuškevičius mirė dabartinėje Baltarusijos teritorijoje. Tai yra visa jo biografija. Ir iš jo biografijos, man atrodo, daug laiko dirbo Rusijos imperijoje ir nematau ryšio su Lietuva ir Lietuvos teritorija. Ir nežinau, ar žinojo lietuvių kalbą, bet tai nes tada nebuvo Lietuvos žemėlapyje. Bet jeigu tik sakoma, kad jis yra pirmasis lietuvis atvykstas į Japoniją, tai jis buvo lietuvis, galbūt. O apie Japoną, su kuriuo Josifas Goskevičius susipažino Japonijoje, o šis Japonas pagaliau važiavo į Rusiją ir ten gyveno beveik 20 metų ir ten moko japonų kalbą. Bet 1873 metais tada pagaliau sugrįžo į Japoniją ir ten jau mirė 1885 metais. O šiandien atėjo taifūnas į Japoniją ir dabar vėjas yra stiprus, bet dar ne taip stipras, kai jeigu taifūnas čia tiesiog atėtų, tada stiprus vėjas yra daug stipresnis ir vėja tikrai daug. Bet dabar dar gerai, nes šitas taifūnas dabar yra Osakos vakaruose ir truputį yra toli, todėl tiesiog čia neatėjo, bet šitas taifūnas yra labai didelis, todėl mes turime įtaką iš to taifūno ir vėjas yra labai stiprus ir lyja labai daug. O kai ateina taifūnas į Japoniją, tada mes turim problemus su traukiniais ir autobusais, ypač traukiniais, tada traukiniai negali važinėti. O šiandien aš turėjau darbą, aš turėčiau darbą dabar, bet nes yra taifūnas ir nevažinėja traukiniai į Kioto miestą. Todėl aš turiu šiandien laisvą dieną dėl taifūno. Kartais mes kaip taip turiu. Ir mano tėtė irgi šiandien turėjo dirbą. Normaliai, įprastai mano tėtė dirba nuo ryto iki vakaro, bet jau sugrįžo namo ir dabar yra namie. Aš norėjau filmuoti tikrą taifūną, bet šį kartą taifūnas neatėjo tiesiog čia į Osaką, todėl aš negaliu, bet įprastai mes turim taifūną iki spalio ir kasmet mes turim apie beveik 10 arba daugiau nei 10 taifūnų. Kasmet. Tikrai daug. Ypač neseniai mes dažniau turim. Kiek aš prisiminu, anksčiau nebuvo taip daug taifūnų vienerais metais, bet neseniai tikrai daug.
mano mieste yra tikrai daug šlaitų, toks kelias, todėl mes niekada neturim potovinio čia mano vietoje. Ir tik už mano namą yra kalnai, tik iš tos vietos negalima matyti, bet yra.